Labą dieną, Aušrė. Sveiki. Čia jūsų kompanija. Taip, mano vyras. Tikriausiai jūs padovanojat. Taip. Kokia... Viską nukriščio, tai... Kok tai yra proga gimtadienis ar šiaip? Ne, šiaip. Šiaip dovanojau svajonę. Iš kur atkeliavot? Iš Klaipėdos. Iš Klaipėdos, tiek ilgai keliavot? Kodėl ilgai? Nelabai, normaliai. Aišku, gerai, labai patik, šoksim rock'n'roll'ą. Nu, kai tik mergaitė šoka su mumis tango. Patiko? Ką palinkėsi mamai? Aš? Šuolio gero. Taip. Kaip jos vardas? Aušra Bartašienė. O tėtukas? Petras Čistanas. O tu? Deividas Bartašienė. Nu, šoka aukštai. O, maladės. Super. Antrą kartą tai mėginsiu. Pasitikėjo savo kosmonautą? Jo, super. Gerai, lauksim jūsų šeimą.